Jūs išdžiūstas, taigi dar vienas pakarto epizodas apie stauninių serverį ir šiandieną mes statėm šitą dalyką. Taigi darėm šitą tvartą, tarp kurio kol kas vis dar nieko nėra. Grindis, užlipimas į antrą aukštą, porą langų, crafting tableai. Dar čia lempa šiaip turėtų kabėti, šiaip dar daug, kad trūksta čionai duris, čionai šiek tiek dirto, nes ant stogo kažkaip tai reikėjo užsilipti man. A, taigi dar čionai yra daug ką nuveikti galima, tai ja. Taigi bus buildas, jeigu nepatinka, tokie tiesiog spauskit laiką ir išeikit. Ja, dar čionai kampus įdėsiu šieną, dar šiek tiek patvarkysiu čionai ir bus kaip ir viskas, dar turėčiau pasitį dar porą traktorių. Šį kartą jeigu darysiu su stogu, šitas neblogas, bet su stogu kažkaip labiau norisi. Taigi traktorius irgi raudonos spalvos, kaip ir šitas tvartas. Tai tikiuosi jums patiks, taigi gero žiūrėjimo ir ate.